Vos per kelerius metus Kinijos automobilių pramonė sparčiai pasikeitė. Anksčiau japonų, europiečių ir amerikiečių prekių ženklai buvo laikomi pažangiausiais. Tačiau dabar daugelis Kinijos kompanijų, tokių kaip BYD, Geely, Xiaomi, Xpeng ir Leapmotor, gamina elektromobilius, kurie gali konkuruoti su didžiaisiais prekių ženklais užsienyje. Įkrovimas greitas, viduje daug technologijų, o dažnai jie dar ir pigesni nei kitų kompanijų atitinkami modeliai. Tačiau kyla vienas didelis klausimas. Jei Kinijos elektromobiliai tokie geri ir pigus, kodėl jie dar nedominuoja visame pasaulyje? Kad tai suprastume, pirmiausia turime pamatyti, kokia stipri Kinija yra savo šalyje. 2024 metais Kinijoje buvo parduota daugiau nei 11 milijonų elektromobilių. Tai sudaro beveik 2/3 visų tais metais pasaulyje parduotų elektromobilių. Beveik pusė visų naujų automobilių įsigytų Kinijoje jau yra elektromobiliai arba įkraunami hibridai. Elektromobilis arba EV yra transporto priemonė, kuri naudoja elektros variklį ir bateriją, o ne tik benzininius ar dizelinius variklius. Taip pat yra ir įkraunamų hibridų. Jis turi bateriją ir elektros variklį, tačiau taip pat turi ir benzininį variklį, kurį galima naudoti prireikus. Kinijoje šių dviejų rūšių transporto priemonių skaičius sparčiai išaugo. Iki 2025 metų Kinijoje tapo dar įprastesnis elektromobilių ir įkraunamų hibridinių automobilių pirkimas. Todėl Kinija tapo milžiniška treniruočio aikštele savo automobilių kompanijoms. Tai Kinijos įmonė pristato naują modelį, ji iš karto turi milžinišką rinką, kurioje gali jį parduoti. Jei kyla problemų su dizainu ar programinė įranga, jie greitai gauna atsiliepimus iš daugybės klientų. Kai konkurentas turi gerą funkciją, kitos įmonės taip pat greitai sukuria savo versiją. Kadangi Kinijoje konkuruoja tiek daug automobilių kompanijų, jos yra priverstos kurti geresnius automobilius už mažesnę kainą. Tai viena iš priežasčių, kodėl Kinijos automobilių vystymas vyksta taip greitai. Geras pavyzdys yra BYD. Anksčiau ši kompanija nebuvo labai žinoma už Kinijos ribų. Tačiau ji labai greitai išaugo ir dabar yra viena didžiausių elektrinių bei kraunamų hibridinių automobilių gamintojų pasaulyje. Didelis BYD pranašumas yra ir baterija. Įmonė pati gamina savo baterijas ir daugelį svarbių automobilio dalių. Tai reiškia, kad jai nereikia jų pirkti. Ji taip pat labiau kontroliuoja išlaidas ir gamybą. Tokią pačią pranašumą turi ir daugelis Kinijos automobilių gamintojų. Šalia jų yra baterijų gamintojai, elektronikos tiekėjai, gamyklos ir žaliavų perdirbėjai. Kai jiems reikia sukurti naują modelį, daugelį reikalingų dalių jie gali gauti tiesiai iš Kinijos. Kita priežastis yra greitis. Kai kurie Kinijos automobilių gamintojai gali sukurti naują modelį greičiau nei tradicinės automobilių kompanijos. Jie naudoja daug bendrų dalių, greitą programinės įrangos kūrimą ir greitus dizaino pakeitimus. Todėl, kol sena automobilių kompanija vis dar svarsto, kokią funkciją įdėti į kitą modelį, gali būti, kad jau pasirodė naujas kiniškas automobilis su dideliu ekranu, pažangiomis vairuotojo pagalbos sistemomis, balso valdymu ir greitu įkrovimu. Tačiau tai nereiškia, kad visi kiniški elektromobiliai automatiškai yra geresni už visus vakarietiškus ar japoniškus automobilius. Kiekvieno prekės ženklo ir modelio kokybė, saugumas, patikimumas ir aptarnavimas po pardavimo yra skirtingi. Aišku tik tai, kad anksčiau turėta žinomų užsienio kompanijų pranašumas greitai mažėja. Net ir Tesla Kinijoje susidūrė su dar stipresnė konkurencija. Kai Tesla pirmą kartą įžengė į Kinijos rinką, buvo nedaug vietinių kompanijų, galinčių pagaminti prabangų elektrinį automobilį, kuris galėtų su ją konkuruoti. Tačiau augant ir gerėjant kinų elektromobiliams, anksčiau didelis Teslos pranašumas sumažėjo. Iki 2025 metų Teslos vietos rinkos dalis dar labiau sumažėjo, o Kinijos markių konkurencija toliau stiprėjo. Ir Kinija taip pat turi paprastą tikslą – parduoti visus šiuos automobilius visame pasaulyje. Ir jie jau tai daro. Iš tiesų, Kinija dabar yra didžiausia automobilių eksportuotoja pasaulyje. Kinijos automobilių pardavimai sparčiai auga Europoje, Pietryčių Azijoje, Lotynų Amerikoje, Artimuosiuose rytuose ir kitose rinkose. Tačiau čia viskas tampa sudėtingiau. Istorija tokia. Neužtenka tiesiog pagaminti gerą automobilį, kad patektum į kiekvieną šalį. Kiekviena rinka turi savo saugumo taisykles, mokesčius, atstovybės ir vyriausybės politiką. O kai kuriuose didelėse šalyse yra dar viena problema – tai prekybos barjerai. Prekybos barjeras – tai taisyklė, kuri apsunkina arba pabrangina prekių iš kitų šalių įvežimą. Pavyzdžiui, kiniškam elektromobiliui gali būti taikomas didelis importo mokestis. Taigi, jei automobilis Kinijoje yra pigus, bet jam pridedamas didelis mokestis, kitose šalyse jis vis tiek tampa brangus.
Dėl to gali būti prarastas didelis kainos pranašumas. O Jungtinėse valstijose kiniškiams elektromobilių prekės ženklams labai sunku patekti į rinką dėl aukštų muitų ir kitų apribojimų. Europoje taip pat ES įvedė papildomus muitus kai kuriems Kinijoje pagamintiems elektromobiliams. Tačiau net ir esant tokioms kliūtims, Kinijos automobilių gamintojų buvimas kai kuriuose Europos rinkose vis dar auga. Tačiau tikrasis iššūkis dabar yra tai, kaip Kinija sugebės juos įveikti. Muitai, vyriausybės apribojimai, vietinės saugumo taisyklės, pasitikėjimas prekės ženklų ir atstovybių bei aptarnavimo centrų trūkumas kitose šalyse. Tačiau pagrindinis klausimas dabar yra, kaip Kinija iš tikrųjų sustiprėjo elektromobilių srityje. Pažvelkime į BYD. BYD pradėjo veiklą 1995 metais, kaip maža įkraunamų baterijų įmonė Šendžene, Kinijoje. Ją įkūrė Vangas Chuanfu, chemikas turintis gilias žinias apie baterijų technologijas. Prieš įkurdamas BYD jis gamino baterijas elektronikai. Dėl to įmonė jau turėjo patirties srityje, kuri artimiausiais metais taps svarbiausia elektromobilio dalimi. 2003 metais BYD įžengė į automobilių pramonę, įsigijusi mažą Kinijos automobilių gamintoją. Tai buvo didelė rizika, nes BYD dar nebuvo žinoma kaip automobilių gamintoja. Tačiau Vango Chuanfu planas buvo aiškus. Jei BYD gali gaminti savo baterijas, ji gali panaudoti šias žinias ir gaminti elektromobilius. Pirmaisiais metais BYD studijavo automobilius dizainą ir gamybą iš seniau veikiančių automobilių kompanijų. Ilgainiui įmonė sukūrė ir savo technologijas bei gamybos sistemą. Didelė BYD sėkmės priežastis yra vadinamoji vertikalioji integracija. Paprasčiau tariant, vietoj to, kad beveik visas svarbiausias dalis pirktų iš kitų įmonių, daugelį reikalingų dalių BYD gamina pati. Tai apima baterijas, elektros variklius, elektroninės dalis ir kai kuriuos puslaidininkius arba mikroschemas, kurios naudojamos transporto priemonės sistemoms valdyti. Kadangi pati įmonė kontroliuoja didesnę gamybos dalį, BYD geriau valdo kainą, tiekimą ir gamybos greitį. Šis pranašumas yra svarbus, kai kyla tiekimo problemų. Pavyzdžiui, jei trūksta svarbios dalies, jie tiesiog pagamins ją su partnerių įmonė. Ir iš tikrųjų ne tik BYD gamina greitai, daugelis Kinijos automobilių gamintojų taip pat tai daro. Vietoj to, kad naujam modeliui išleisti prireiktų daugelio metų, kai kurios Kinijos įmonės naują automobilį sugeba pagaminti vos per maždaug 18 mėnesių. Daugelį tradicinių automobilių kompanijų tas pats procesas gali užtrukti keletą metų. Dėl to Kinijos prekių ženklai gali greičiau prisitaikyti ir suspėti, kai keičiasi klientų poreikiai. Jų stilius tikrai gražus. Tai pavyzdžiui, išpopuliarėja nauja baterijos sistema, didelis ekranas ar programinės įrangos funkcija, tai greitai išanalizuojama ir iš karto įtraukiama į kitus modelius. Kinijos automobilių rinka tapo tarsi technologijų lenktynėmis. Kiekviena įmonė turi sukurti geresnį automobilį, kol jos neaplenkia konkurentai. Tai taip pat labai svarbu kainai. Kinijos įmonės gamino ne tik brangius elektromobilius. Jie taip pat pristatė mažus ir geresnius, pigesnius modelius, skirtus paprastoms šeimoms. Vienas pavyzdys yra BYD Seagull, mažas elektromobilis, kuris Kinijoje 2024 metais buvo parduodamas už mažiau nei 10 000 JAV dolerių. Taip pat yra labai mažas Wuling Hongguang Mini EV, kurį sukūrė SAIC, General Motors ir Wuling bendra įmonė. Kadangi automobilis yra mažesnis ir paprastesnis, jis tapo prieinamesnis daugeliui pirkėjų. Jam nereikia turėti labai didelės baterijos ar labai ilgo nuvažiuojamo atstumo, kad būtų naudingas žmonėms, kurie automobilį naudoja tik mieste. Dėl tokių modelių Kinijoje nebereikia būti turtingam, kad galėtum įsigyti elektromobilį. Atsirado pasirinkimų nuo pigių miesto automobilių iki prabangių visureigių ir sportinių automobilių. Tai yra viena iš pagrindinių priežasčių, kodėl elektromobiliai Kinijos rinkoje taip greitai tapo įprasti. Tačiau daugybė pasirinkimų turi savo kainą. Taip pat smarkiai padaugėjo automobilių gamintojų, norinčių užimti rinkos dalį. Per kelerius metus Kinijoje atsirado daugybė naujų elektromobilių prekės ženklų, tačiau ne visi išgyveno. Buvo startuolių, kurie gavo didelių investicijų, tačiau nesugebėjo pagaminti pakankamai automobilių, kad uždirbtų pelno. Kitiems pavyko išleisti produktą, tačiau jie nesugebėjo pritraukti pakankamai klientų. Didėjant konkurencijai, daugelis silpnų įmonių išnyko. Kova tapo dar sunkesnė, kai sumažėjo automobilių kainos. 2023 metais Tesla Kinijoje sumažino kainas. Kitos automobilių bendrovės pasiekė jų pavyzdžių, kad neprarastų klientų.
Kainų karas tęsiasi ir kitais metais, o net Kinijos vyriausybė perspėjo apie per didelę konkurenciją automobilių pramonėje. Tai naudinga daugeliu pirkėjų, nes automobiliai atpigo, tačiau automobilių bendrovėms tai didelė problema. Kai kainos nuolat mažinamos, pelnas iš kiekvieno automobilio taip pat sumažėja. Bendrovė, kurios išlaidos didelės, o pardavimai silpni, gali pritrūkti pinigų. Todėl Kinijos elektromobilių pramonė tapo tarsi rimtu išlikimo išbandymu. Neužtenka tiesiog pagaminti gerą automobilį. Jis turi būti pigus, greitai pagaminamas, greitai atnaujinamas ir turėti išskirtinę priežastį, kodėl klientas jį pasirinktų. Viena iš bendrovių pasirinkusių kitokią strategiją buvo INEO. Vietoj to, kad naudotų tik įkrovimą, INEO sukūrė akumuliatorių keitimo stoteles. Kai suderinamo INEO automobilio baterija beveik išsikrovusi, automobilis gali įvažiuoti į keitimo stotelę. Čia automatas automatiškai išima beveik išsikrovusią bateriją iš po automobilio ir pakeičia ją pilnai įkrauta baterija. Naujesnėse baterijų stotelėse procesas gali būti baigtas vos per kelias minutes. Didelis šio privalumas – greitis. Nebereikia ilgai laukti, kol automobilis įsikraus. Dėl to pakeitus bateriją vairuotojas gali iškart vėl važiuoti. Tačiau baterijų keitimo stoteles įrengti taip pat brangu. Reikia daug papildomų baterijų, todėl ne visi automobilių gamintojai naudoja tokią sistemą. INEO nusprendė tęsti šią sistemą. O 2026 metais, vasarį, bendrovė pranešė, kad jų tinkle jau atlikta 100 milijonų baterijų keitimų. Tokia konkurencija paskatino Kinijos įmonės išbandyti dalykus, kurie anksčiau automobilių pramonėje nebuvo įprasti. Pažangesnė programinė įranga, greitas įkrovimas, baterijų keitimas, dideli ekranai, balso valdymas ir kitos funkcijos tapo pagrindinėmis konkurencijos sritimis. Todėl nereikėtų manyti, kad Kinijos milžiniška elektromobilių pramonė susikūrė vien dėl įmonių pastangų. Yra dar viena labai svarbi priežastis, kodėl BYD ir kitos Kinijos elektromobilių įmonės turėjo galimybę taip greitai augti. Tai dėl vyriausybės. Čia matome, kokį didžiulį vaidmenį atliko Kinijos vyriausybė. Daugelį metų vyriausybė naudojo subsidijas, mokesčių lengvatas, investavimo taisyklės ir kitą pagalbą, kad paskatintų įmonės gaminti elektromobilius ir žmonės juos pirkti. Pagal CSIE skaičiavimus, Kinijos vyriausybės bendra parama elektromobilių pramoniai nuo 2009 iki 2023 metų siekia daugiau nei 230 milijardų dolerių. Taip pat į tai įskaičiuotos mokesčių lengvatos pirkėjams, įkrovimo infrastruktūra ir kitos programos. Tai reiškia, kad pati vyriausybė padėjo elektromobilių įmonėms, kaip jie ir padarė. Jei baterija brangi ir pirkėjas dar nėra tikras, ar elektromobilis praktiškas, vyriausybės subsidija arba mokesčių lengvata gali sumažinti tikrąją kainą, kurią mokės klientas. Tai geras sandoris. Dėl to, kai elektromobiliai tampa pigesni, daugiau žmonių bando juos įsigyti. Kai daugėja pirkėjų, gamyklos turi pagaminti daugiau elektromobilių. O kai gamyba didėja, tampa lengviau dar labiau sumažinti gamybos išlaidas. Tačiau atsirado ir problemų. Kadangi vyriausybė duoda pinigų, kai kurios įmonės bandė gauti subsidiją, net jei jų produktas nebuvo pakankamai geras arba netitiko reikalavimų. Kinijoje buvo pradėta tyrimo ir įvestos griežtesnės taisyklės prieš subsidijų sukčiavimą. Nepaisant to, vyriausybės parama neapsiribojo vien tik tiesioginiais pinigais. Yra ir vietos valdžios institucijų, kurios taip pat tiesiogiai teikia paramą. Automobilių įmonėms, kurios yra svarbios jų regionui. Geras pavyzdys yra NIO. 2020 metais įmonė susidūrė su didelėmis finansinėmis problemomis. Įsitraukė vyriausybės remiami investuotojai iš Hefėjaus miesto Anhui provincijoje. NIO gavo didelę investiciją ir vėliau taip pat gavo didelės kredito linijas iš valstybinių bankų. Tai padėjo įmoniai išlikti gyvai, kol jie toliau pardavinėjo savo elektromobilius. Vyriausybė turėjo dar vieną strategiją, kuri tiesiogiai paveikė visas automobilių įmones. Kinija sukūrė vadinamąją dvigubų kreditų sistemą. Pavadinimas gana techninis, bet idėja paprasta. Vyriausybė nustato tikslus automobilių įmonėms. Jie turi gaminti degalus taupančius automobilius ir taip pat privalo turėti pakankamai elektromobilių ar kitų naujos energijos transporto priemonių. Jei automobilių įmonė parduoda per daug degalų sunaudojančių automobilių, jai gali pritrūkti kreditų. Kad kompensuotų, ji turi pagaminti arba parduoti daugiau naujos energijos transporto priemonių arba įsigyti kreditų iš kitų įmonių, kurios turi jų perteklių.
Paprasčiau tariant, ši sistema apsunkino didelėms automobilių gamintojams galimybę pardavinėti vien tik benzininius automobilius Kinijoje. Tai didelis spaudimas tradicinėms automobilių kompanijoms. Net jei jų benzininiai automobiliai yra sėkmingi, jos vis tiek turi rimtai žiūrėti į elektromobilius. Jei jos nori išlikti konkurencingos, turi prisitaikyti. Taigi pokyčius paskatino ne tik klientų poreikiai. Taip pat yra vyriausybės taisyklių, kurios paskatino visą pramonę labiau orientuotis į elektromobilius. Yra dar viena politika, kurią tiesiogiai pajuto paprasti pirkėjai – tai numerio ženklai. Didžiuosiuose Kinijos miestuose jau seniai yra problema dėl per daug automobilių, spūsčių ir oro taršos. Todėl kai kuriuose miestuose vyriausybė apribojo naujų numerio ženklų skirtų tradiciniams benziniams automobiliams skaičių. Todėl, pavyzdžiui, daugelis benzinu varomų automobilių pirkėjų turi dalyvauti aukcione, kad gautų numerio ženklą. Tai reiškia, kad neužtenka vien turėti pinigų automobiliui nusipirkti. Tau dar reikia gauti ribotą numerio ženklą ir tai gali būti labai brangu. Tuo tarpu kvalifikuotiems naujos energijos automobiliams taikoma speciali numerio ženklų politika. Iki 2026 metais Šanchajus ir toliau suteikia nemokamą specialių numerio ženklų kvotą kai kuriems kvalifikuotiems elektromobiliams. Tai reiškia, kad Kinija labiau palaiko elektromobilius. Pekine miestas taip pat naudoja kvotų sistemą, kad apribotų naujų automobilių skaičių. Paskirstymas skiriasi tarp įprastų benzininių automobilių ir naujosios energijos transporto priemonių. Pavyzdžiui, 2025 metais iš 100 000 keleivinių automobilių kvotų Pekine 80 000 buvo skirtos naujosios energijos transporto priemonėms. Tokios taisyklės stipriai veikia šeimos sprendimus. Įsivaizduokite, kad norite nusipirkti naują automobilį. Jei rinksitės benzininį automobilį, gali tekti laukti arba varžytis dėl riboto numerio ženklų skaičiaus. Tačiau kai kuriuose vietose procesas yra daug paprastesnis, jei pasirinksite elektromobilį. Net jei abu automobiliai jums patinka vienodai, elektromobilis įgyja didelį praktinį pranašumą. Todėl pirkėjas galvoja ne tik apie automobilio kainą, svarbus ir numerio ženklo gavimas, mokesčiai, bei tai, kaip greitai jis iš tikrųjų galės naudotis automobiliu. Tačiau kyla svarbus klausimas. Jei padaugės elektromobilių, ar tai automatiškai reiškia, kad išnyks tarša ir anglies dvideginio emisijos? Važiuojant grinai akumuliatoriniu elektromobiliu, iš išmetimo vamzdžio neišeina dūmai, tačiau vis tiek reikia pagaminti elektros energiją, kad įkrautum akumuliatorių. Taip pat reikia pagaminti patį akumuliatorių, o tam reikia kasybos, medžiagų apdorojimo ir didelės pramoninės gamybos. Todėl, kai vertinamas elektromobilio poveikis aplinkai, nepakanka žiūrėti tik į dūmus išeinančius iš automobilio. Tyrėjai taip pat žiūri į vadinamąsias viso gyvavimo ciklo emisijas. Tai reiškia, kad įskaičiuojama automobilio ir akumuliatoriaus gamyba, elektros energijos gamyba, automobilio naudojimas ir kiti viso jo gyvavimo ciklo etapai. Paprastai emisijos gaminant elektromobilį su akumuliatoriumi būna didesnės nei gaminant panašų benzininį automobilį, nes didelės baterijos gamyba reikalauja daug energijos. Tačiau naudojant automobilį, elektromobilis atsiperka, nes elektrinis variklis yra efektyvesnis ir jis nedegina benzino vairuojant. Kinijoje taip pat svarbu, iš kur gaunama elektra, nes šalis vis dar daugiausia naudoja anglį. Vis dėlto Tarptautinės energetikos agentūros analizė rodo, kai žiūrima į visą vidutinio dydžio automobilio gyvavimo ciklą Kinijoje, baterijinio elektromobilio šiltnamio efektą sukeliančių dujų emisijos vis tiek yra mažesnės nei panašaus benzininio automobilio. Apskaičiuota, kad Kinijoje jo viso gyvavimo ciklo emisijos yra apie 40% mažesnės, nors pranašumas yra mažesnis palyginti su šalimis, kurių elektros tinklas yra švaresnis. Didėjant saulės, vėjo ir kitų mažai anglies dioksido išskiriančių elektros šaltinių daliai tinkle, elektromobilio aplinkosauginis pranašumas gali dar labiau išaugti. Todėl nėra vieno nustatyto kilometrų skaičiaus, kurį visi elektromobiliai turi nuvažiuoti, kad taptų švaresni už benzininius automobilius. Tai priklauso nuo baterijos dydžio, automobilio tipo, baterijos gamybos būdo ir kokios rūšies elektra naudojama įkrovimui. Yra dar viena problema, kurios elektrinis variklis negali išspręsti – eismo spūstys. Jei pakeisi 1 milijoną benzininių automobilių 1 milijonu elektromobilių, vis tiek turėsi 1 milijoną automobilių keliuose. Nors automobiliai važiuodami yra švaresni, vis tiek reikia kelių ir stovėjimo vietų. Todėl perėjimas prie elektromobilių gali padėti sumažinti oro taršą ir anglies dvideginio emisijas. Tačiau tai automatiškai neišsprendžia spūsčių problemos. Apskritai sunku pasakyti, kad Kinijos elektromobilių pramonės augimas įvyko vien tik dėl vyriausybės subsidijų. Vyriausybės parama yra labai svarbi, tačiau kartu vyksta ir labai intensyvi konkurencija tarp įmonių.
Greitas baterijų tobulėjimas, didelė tiekimo grandinė ir milijonai klientų, kurie pasirinko elektrinius bei įkraunamus hibridinius automobilius. 2023 metais baigėsi nacionalinės pirkimo subsidijos, kurios ilgą laiką padėjo elektromobilių pirkėjams, tačiau rinka vis tiek toliau augo. Išliko ir kita parama, tokia kaip mokesčių lengvatos bei vietinės programos. Tai reiškia, kad Kinijos elektromobilių pramonė dabar nebėra tokia kaip pradžioje, kai ji labai rėmėsi pagalba, kad pritrauktų pirkėjus. Kinija jau sukūrė milžinišką elektromobilių rinką, gamyklos, baterijų pramonė ir tiekimo grandinė. Tačiau laukia visai kitokia kova, kai šios transporto priemonės bus išvežtos iš Kinijos. Kitose šalyse nebėra tokių pačių valstybinių numerių lengvatų ir vietos valdžios palaikymo. Vietoj to Kinijos automobilių gamintojai susidurs su muitais, kitokiamis saugumo taisyklėmis, politiniu spaudimu ir klientais, kurie jau seniai pasitikė savo automobilių prekių ženklais. Ir ten mes pamatysime, kokia iš tikrųjų stipri yra Kinijos elektromobilių pramonė, kai ji veiks už savo vidaus rinkos ribų. Kai Kinijos elektromobiliai išeis už Kinijos ribų, kova bus visiškai kitokia. Savo šalyje jie turi milžinišką tiekimo grandinę, daug klientų ir vyriausybės politiką, kuri jau seniai padeda augti šiai pramoniai. Tačiau kitose šalyse Kinijos automobilių gamintojai turi laikytis kitų vyriausybių nustatytų taisyklių. Europoje kiniški elektromobiliai sparčiai populiarėja. 2025 metais Europoje buvo parduota apie 940 tūkstančių kiniškų elektromobilių. Kinų prekių ženklai taip pat sparčiai auga Pietryčių Azijoje ir kitose besivystančiose rinkose. Todėl jų automobiliai sėkmingi ne tik Kinijoje. Tačiau yra viena labai didelė rinka, kuri beveik uždaryta Kinijos elektromobilių prekių ženklams. Tai Jungtinės valstijos. Viena iš pagrindinių priežasčių yra muito mokestis. Muito mokestis tai papildomas mokestis taikomas importuojamai prekiai. Kai muito mokestis didelis, prekės kaina šalyje taip pat išauga. 2024 metais Jungtinės valstijos padidino 301 skirsnio muitą Kinijos elektromobiliams nuo 25 iki 100%. JV vyriausybės tikslas – apsaugoti Amerikos automobilių pramonę nuo kinų elektromobilių, kurie JV teigimu pasinaudojo plačia vyriausybės parama ir kitomis politikos priemonėmis Kinijoje. Jungtinės valstijos taip pat įvedė kitus muito tarifus importuojamiems automobiliams ir kai kurioms automobilių dalims vėlesniais metais. Todėl net jei kinų elektromobilis Kinijoje yra pigus, didelė kainos pranašumo dalis gali išnykti, kai jis bus atvežtas į Amerikos rinką. ES taip pat ėmėsi savo veiksmų. Ištyrusi finansinę paramą, kurią gauna Kinijos elektromobilių gamintojai, ES nustatė papildomus muitus Kinijoje pagamintiems akumuliatoriniams elektromobiliams. BYD taikomas papildomas 17% muitas. Geely 18,8%, SAIC tarifas yra dar didesnis. Šie muitai pridedami prie įprasto ES importo muito. Tačiau net ir su papildomu mokesčiu Kinijoje pagaminti elektromobiliai Europoje vis dar parduodami. Tai reiškia, kad tarifas nėra pakankamas visiškai sustabdyti jų patekimą. Kinijos įmonės taip pat gali rasti kitų būdų, kaip išvengti didelių importo išlaidų, pavyzdžiui, statydamos gamyklas kitose šalyse. Tačiau Jungtinėse valstijose yra didesnė problema nei kaina – nacionalinis saugumas. Šiuolaikinis automobilis šiandien jau nėra tik paprastas variklis, ratai ir vairas. Daugelis naujų transporto priemonių turi kameras, mikrofonus, GPS, Bluetooth, Wi-Fi ir interneto ryšį. Taip pat yra programinė įranga, kuri valdo daugelį automobilio dalių. Kadangi šios transporto priemonės yra prijungtos prie interneto, jos gali rinkti ir siųsti duomenis. Tai gali apimti transporto priemonės buvimo vietą, informaciją apie aplinką ir kitus duomenis iš jutiklių. Dėl to JAV vyriausybė nerimauja, kad gali kilti saugumo rizika, jei svarbią programinę įrangą ir ryšio įrangą milijonams automobilių kontroliuoja arba gamina su Kinija susijusios įmonės. 2025 m. sausį JAV prekybos departamentas priėmė galutinę taisyklę, ribojančią tam tikras sujungtų transporto priemonių technologijas, kurios turi pakankamai ryšių su Kinija arba Rusija. Taisyklė įsigaliojo 2025 m. kovo mėnesį. Nuo 2027 modelių metų Jungtinėse valstijose bus draudžiama parduoti tam tikras sujungtas transporto priemonės, kurios naudoja programinę įrangą, kuriai taikoma ši taisyklė iš Kinijos arba Rusijos. Tai taip pat taikoma sujungtų transporto priemonių gamintojams, kurie yra kontroliuojami arba priklauso Kinijos ar Rusijos jurisdikcijai. Nuo 2030 modelinių metų bus taikomi apribojimai tam tikrai ryšio įrangai iš įmonių susijusių su Kinija arba Rusija. Tai reiškia, kad neužtenka, jog Kinijos automobilių gamintojas pasakytų, kad tiesiog gamins automobilį Meksikoje ar Jungtinėse valstijose. Jei įmonė ir jos svarbi junglumo technologija vis dar patenka į apribojimų taikymo sritį,
vis tiek gali būti neleidžiama parduoti automobilio Amerikos rinkoje. Tai didelė kliūtis, nes beveik visi nauji elektromobiliai dabar labai priklauso nuo programinės įrangos ir interneto ryšio. Sunku sukurti modernų elektromobilį, tiesiog pašalinant visas prijungtas sistemas, kad jis patektų į Jungtines valstijas. Todėl Amerikos rinkoje Kinijos elektromobiliams problema yra ne tik kaina. Prie to prisideda ir konkurencija, prekybos politika bei nacionalinis saugumas. Tuo tarpu Jungtinės valstijos taip pat pakeitė savo elektromobilių politiką. Anksčiau tinkamas pirkėjas galėjo gauti iki $7,500 federalinę mokesčių lengvatą už reikalavimus atitinkančią naują netaršią transporto priemonę. Tačiau federalinė švarių transporto priemonių pirkimo lengvata baigėsi transporto priemonėms įsigytoms po 2025 metų rugsėjo 30 dieną. Todėl atėjus 2026 metams ankstesnė federalinė vartotojų paskata naujam elektromobiliui įsigyti jau nebegalios. Tuo pačiu metu Trumpo administracija aiškiai pakeitė federalinės politikos kryptį. 2025 metų sausį administracija pareiškė, kad nori panaikinti tas politikos priemones, kurios jų manymu skatina vartotojus rinktis elektromobilius ir suteikti pirkėjams daugiau laisvės rinktis benzininius automobilius, hibridinius arba elektrinius automobilius. Todėl dabar dviejų didžiausių antros automobilių rinkų pasaulyje strategijos skiriasi. Kinijoje elektromobilių rinka vis dar labai stipri. 2025 metais beveik 55% naujų parduotų automobilių Kinijoje buvo elektrifikuoti automobiliai, įskaitant akumuliatorinius elektromobilius ir įkraunamus hibridinius automobilius. Adipongi, Jungtinėse valstijose perėjimas vyksta lėčiau ir vis dar didesnė rinka tenka benzininiams ir hibridiniams automobiliams. Jungtinėse valstijose benzininių ir hibridinių automobilių rinka vis dar didesnė. Tačiau Europos vyriausybės taip pat bando apsaugoti savo automobilių pramonę nuo pigių importų iš Kinijos. Todėl tai nebepaprastas klausimas, kuri technologija geresnė – elektromobiliai ar benzininiai automobiliai. Svarbu kaina, įkrovimo galimybės, baterijų tiekimas, darbo vietos, gamyklos, muitai, nacionalinis saugumas ir vyriausybės politika. Yra dar vienas svarbus dalykas, kuris keičia žaidimo taisyklės. Kinijos automobilių gamintojams nereikia pirmiausia užkariauti Jungtinių valstijų, kad taptų pasaulinė galia. Likęs pasaulis yra labai didelis. Pietryčių Azijoje, Lotynų Amerikoje, artimuosiuose rytuose ir kitose besivystančiose rinkose daugelis vartotojų ieško naujo, nebrangaus automobilio, su daug funkcijų ir mažomis eksploatavimo išlaidomis. Čia Kinijos įmonės gali turėti didelį pranašumą. 2025 metais daugiau nei 35% Kinijos automobilių eksporto sudarė elektromobiliai. Šalyse už Europos ir Jungtinių valstijų ribų Kinijos importas sudarė maždaug 55% elektromobilių pardavimų. Pietryčių Azijoje daugiau nei pusė 2025 metais parduotų elektromobilių buvo iš Kinijos prekės ženklų. Šis pokytis yra svarbus, nes daugelį šių šalių anksčiau dominavo Japonijos, Korėjos, Europos ir Amerikos automobilių prekės ženklai. Dabar atsirado naujas konkurentas ir ne tik BYD kovoja rinkoje. Yra Geely, Chery, Saici, Xpeng, Leapmotor ir kiti Kinijos gamintojai, kurie ieško rinkos už Kinijos ribų. Muitai taip pat gali pakeisti tai, kur gaminamos transporto priemonės. Užuot gaminę automobilius Kinijoje ir eksportavę juos, Kinijos automobilių gamintojai gali pastatyti gamyklą šalyje, kurioje nori parduoti savo produkciją. Kai taip atsitinka, plečiasi ne tik Kinijos eksportas, taip pat Kinijos gamyklos, technologijos ir tiekimo grandinės plinta į kitas šalis. Todėl dar negalime pasakyti, kad visi pasaulio automobiliai taps kiniškais. Vis dar stiprios tokios kompanijos kaip Toyota, Volkswagen, Hyundai, Kia, General Motors, Ford ir kitos seniai veikiančios automobilių įmonės. Tradiciniai automobilių gamintojai taip pat turi didelį pranašumą dėl pasitikėjimo prekės ženklų, atstovybių, remonto tinklų ir patirties įvairiose rinkose. Taip pat nėra tikėtina, kad benzinas greitai išnyks. Daugelie vietų vis dar trūksta įkrovimo stotelių. Yra žmonių, kurie važinėja dideliais atstumais. Yra šalių, kuriuose elektra brangi arba silpnas elektros tinklas. Taip pat yra pirkėjų, kuriems hibridinis automobilis labiau tinka pagal jų naudojimo įpročius. Todėl gali būti, kad nebus vieno nugalėtojo. Didelė dalis naujų automobilių kai kuriuose šalyse gali tapti elektriniais, o kitur hibridiniai ir benzininiai automobiliai išliks populiarūs. Tačiau yra vienas dalykas, kuris aiškiai pasikeitė. Prieš vos 20 metų beveik ne viena Kinijos automobilių kompanija nebuvo laikoma rimta grėsme didžiausiams pasaulio automobilių gamintojams. Dabar Kinija yra didžiausia elektromobilių rinka, didžiausia daugelio svarbių elektromobilių komponentų gamintoja ir viena didžiausių automobilių eksportuotojų pasaulyje. Todėl tikroji Kinijos elektromobilių istorija nėra vien apie pigių elektromobilių gamybą. Tai pasakojimas apie tai, kaip Kinija pasinaudojo didelę rinką, vyriausybės politiką
baterijų pramonę, gamyklomis ir aršią konkurenciją, kad sukurtų automobilių pramonę, galinčią konkuruoti su didžiausiomis pasaulio įmonėmis. O dabar prasideda sunkesnė dalis. Kinijos viduje Kinijos elektromobilių bendrovės jau įrodė, kad gali laimėti. Kitas iššūkis, ar jos sugebės tai padaryti ir visame pasaulyje. Šalyse, kurios turi savo automobilių bendrovės, savo taisyklės ir savo priežastis neleisti Kinijai lengvai perimti jų automobilių pramonės ateities,